sportuoju 10 metų, būtent šitam klube tonusas pas trenerį Tomą Švežą. Pradėdamas sportuoti, nesitikėjau, kad dalyvausiu varžybose, kad atstovausiu Lietuvą, tuo labiau ten kažkokios tarptautiniuose turnyruose. Tiesiog atėjau dėl to, nes mane skatino tėtis sportuoti. Aš pats gal netiek norėjau, bet nuėjau, pabandžiau ir likau iki dabar. Sportavau keletą metų, 2-3 metus, tiesiog savo malonumui. Gal nebuvau ten pats pavyzdingiausias sportininkas, praleidau kažkokią treniruotę, bet laikui bėgant treneris Tomas pasiūlė pirmas varžybas kudo sudalyvauti. Ir sudalyvau tose varžybose, nelabai tikėjau savo jėgom gal. Tikėjau, kad naisiu, pralaimėsiu, nes tikrai nebuvau vienas iš stipriausių salėj tuo metu. Bet man tada pavyko išpiešti pergalę. Tai buvo kudo kova būtent, kudo taisyklių. Ir nuo tada kažkaip mano mąstymas apie tą sportą pasikeitė. Toliau sekė dar keletas kudo kovų, o paskui dar po metų ar dviejų treneris pasiūlė sudalyvauti ir kickbokso varžybose. Kickbokso varžybos man tuo metu atrodė kažkoks tai ten iš viso daug aukštesnis lygis. Atrodydavo irgi, kad ten tikrai man nėra šansų, bet pabandęs pirmas varžybas kickbokso. Žinoma, tai buvo paprastos varžybos, ten atviras ringas, man irgi pavyko laimėti tą kovą ir nuo tada dar mano mąstymas daugiau pasikeitė apie šį sportą. Ir tada sekė šiek tiek rimtesni turnyrai, patys tie SWAT turnyrai, kuriuose dalyvaudavau. Lietuvos kickbokso čempionatas buvo mano 2015 metais pirmas sukovotas, man irgi pavyko laimėti pirmą vietą. Tai tada mano tokie prasidėjo kaip ir karjeros geriausi metai turbūt, tai buvo 2016 metai. Lietuvos kickbokso čempionatas, aš laimėjau pirmą vietą ir man kickbokso federacijos prezidentas, viceprezidentas buvęs Vadim Zelev, pasiūlė atstovauti Lietuvą pasaulio taurėje kickbokso Budapešte. Tada aš jau supratau, kad jau atstovausiu ne tik Lietuvą, bet ir kitose šalyse. Tada Budapešte man pasisekė iškovoti antrą vietą pasaulio taurėje, kur dalyvavo tikrai daug šalių. Tai va tada supratau, kad čia jau prasidės mano kelias kaip profesionalaus sportininko, ne kaip mėgėjo. Planas ringe, tai tiesiog noriu įrodyti, kad reikia daugiau jaunimo mūsų profesionaliuose turnyruose, o ne tik tų, kurie jau begalę metų kovoja, pas mus matome tos pačius veidus. Aš man nesakau, kad tai yra blogai, bet reikia naujų žmonių, reikia naujų sportininkų, reikia naujų atletų. Aš manau, kad jaunimo tikrai trūksta. Dabar, lyginant su dabar, tai dabar tikrai yra taip paaugę. Tiek ir Naglis Kanišauskas, Erikas Golubovskis, Matas Pultačinskas, mes esam visi maždaug vienmečiai, ten kelių metų skirtumas. Ir mes atstovaujame jau tame turnyre. Seniau to nebūdo kažkaip, seniau daugiau tie kovotojai tokie vyresni, jau ten 25 metų ir vyresni. O dabar jau jaunimas pradeda užvaldyti mūsų arenas. Aš dėl to labai džiaugiuosi. Pats stebėdavau, tai žinoma, Sergejų Maslobojevą. Visą laiką jo kovos džiugino mane. Amžinatelis Remigijų Morkevičių labai stebėdavo. Man jo irgi kovos beproto patikdavo jo charakteris, susidėgimas. Turbūt šitie tokie du pagrindiniai kovotojai iš tų tokių įrodžiusių, kad jie yra geriausi Lietuvoje tikrai. Esu jaunas, dar tikrai nesu gal pačiam tam savo pike, bet stengiuosi dirbti ties tuom ir manau, kad kiekvieną kovą mano vis atrodo stipresnė. Priešininkų niekada nesirenku lengvų, noriu kovoti su geriausiais, noriu įrodyti, kad galiu nugalėti geriausius, o ne tik kažkokius tais paprastus sportininkus. Man siūlė kovoti su Lenkijos atstovu, jis taip pat yra labai patyręs, Piotr Voznicki, Tadas Jonkus su juo yra kovojas, yra kovojas Grownhartas, buvęs Glory čempionas su to Lenku, bet jis dabar yra jau vyresnis, jam 35 metai, jeigu nemeluoju, jis irgi pasaulinio lygio arenose yra kovojas, bet aš pradžiai sutikau kovoti su juo, bet man po poro dienų pasiūlė būtent kovoti su Petras Vardakas. Buvau matęs jo kovą gyvai, net kai sukovojusi su Sergejumi Maslobojevu. Ir kažkada, atsimenu, draugams sakiau, kad kažkada su šitu kovosiu. Aš su mano kategorijais, kai aš sukovosiu šitą organizaciją, aš su juo kažkada kovosiu.
Tai norėjau išpildyti savo tokią viziją ir tikrai manau, kad galiu jį nugalėti. Turiu visas galimybes. Žinoma, jisai patirties turi daugiau, fiziškai gal yra stipresnis, bet aš taip pat turiu daug pranašumų, ūgis, mano kojos stiprios, ištvermė didesnė. Manau, kad tikrai galiu jį nugalėti. Tikėjausi, kad kažkada ateis ta diena, bet žinoma, jaudulys yra visą laiką. Manau, visi žmonės prieš lipdami į ringą jaudinasi, nesvarbu, ar tu ten turės 100 kovų, ar turės 10 kovų, jaudulys vis tiek turi būti. Tik tai, žinoma, yra ribos, turi neperdegti, turi nesijaudinti per daug. Per daug neprisigalvoti, stengiuosi dabar tiesiog negalvoti apie tą kovą, stengiuosi paruoštis, dirbu savo, užsiemu savo veiklą. Tu duodu daug savo laiko sportui tiesiog ir stengiuosi negalvoti apie tą kovą. Nu, žinoma, neišeina negalvoti kiekvieną dieną, tai pagalvoji vis tiek apie tą kovą, ar kažkas kažko paklausė, ar kažkoje nuotrauką pamatai, bet stengiuosi neapsikrauti ties tom. Kai bus kovos diena, tada galvosiu apie kovą. Žinoma, strategiją su treneriu Tomu mes statomės, treniruojamės tam, bet stengiuosi negalvoti apie tai dabar. Tai yra ta pati Glory organizacija, kurią yra patekęs dabar Sergejus Maslobovas. Čia turbūt yra kiekvieno kickboksininko svajonė patekti tą organizaciją, bet visada smagu atstovauti Lietuvą ir aš suprantu tuos kovotus, kurie kovoja Lietuvoje. Tikrai smagu artimiem, ypač dar kai esi treneris, rodyti pavyzdį savo sportininkam, eiti ringą, kovot, laimėt. Bet aš visą laiką atviras pasiūlymams, visą laiką ir užsienį kovoju, toj pačioj Estijai kovojau netaip senai, number one turnyre, pat ir Lenkijoje su kovos profesionaliam ringe, aš visą laiką atviras pasiūlymas, nebijau kovoti ir už namų sienų. Žinoma, visą laiką smagu atstovauti savo šalį, rodyti savo artimiems draugams lygį, rodyti savo kovas. Profesionalių kovų turės 4, mėgėjų apie 40. Kažkada rašiau iš tikrųjų, bet dabar jie atvirai tai nerašau kokius 1,5 metų, 2 metus, bet tie paskutiniai 1,5 metų nebuvo labai daug tų mėgėjų kovų, kad turėčiau iš tikrųjų. Buvo čia man ir traumelių tokių išsivystę, ir čiurnos raiščiai buvo paplyšę, ir buvo rankos raiščiai kažkada prieš tai paplyšę. Tai tų mėgėjų kovų daug dabar neturėjau paskutiniu metu, bet šiaip seniau rašydavau viską į Wordą kompe. Treniruotėm šiaip visą laiką, treniruočių niekada nenusisukdavau. Žinoma, turėdavau draugus, su kuriais leisdavom laiką, pramogaudavom, bet kažkaip draugai visą laiką palaikė mane, žinojo, kad esu geras, kad galiu kovot, kad galiu laimėt. Tai kažkaip treniruočių niekada dėl tokių priežasčių nepraleidinėdavau, dėl draugų, dėl kažkokios smagesnės, įdomesnės veiklos. Visą laiką treniruotės lankydavau, bet nebūdavau ir toks, kur vien sportuoju, kur užsidaręs namie ir sportas namai. Gyvenau pilnavertį gyvenimą paauglio. Ir gyvenu dabar pilnavertį gyvenimą. Studijuoju, dirbu, treniruoju, sportuoju, randu laiko viskam. Buvo tokių keletas kovų, kai dar buvau paauglys, 16-17 metų, kai man buvo. Tai atsimenu, turėjau kovoti su kažkokiu tai sportininku SWAT turnyre, nepamenu vardo pavardės. Ir jisai paskutinę dieną susitraumavo. Taip pat tada atsimenu, tame turnyre kovojo Žygimantas Maškė. Jisai sportavo Titanę, paskui sportavo pas Saulių Šeškevičių Fighting and Fitness. Jisai tuo metu buvo gan, nu, tikrai buvo geras ir Big Fight kovodavo turnyruose ir tuose pačiuose SWAT turnyruose kovodavo, kai aš dar būdavau jaunas ir eidavau juos tik tai žiūrėti. Ir atsimenu, jo priešininkas neatvažiavo iš Latvijos ir prie Saulius, sako, gal padarom, sako, kovą, sako, tipo, jūs prie Žygimanto. Jis tai kovodavo už 91 kg kategoriją, aš už 81. Treneris man sako, ar nori, aš sakau, nuruošiausi, sakau, noriu. Ir tada, aišku, visi ten gal galvojo, man nuvertino, visi galvojo, kad ten tikrai pralaimėsi, nes ir didesnis, ir raumeningesnis buvo, ir patirties daugiau turėjęs. Man tada pavyko laimėti. Tai va tada toks aš supratau, kad galiu kovoti jau ne tik su tokiais paprastais outsideriais, o galiu jau kovoti su geresniais sportininkais, kurie yra turėję didesnę patirtį ir sportuoja daugiau metų. Tai va tada buvo toks lūžis. Paskui buvo pasaulio čempionatas Litexpo K1, finale kovau su Mantu Stankiu. Mantas Stankiu taip pat aš atsimenu, ten būdavo 14-15 metų, eidavo į SWAT turnyrų, žiūrėdavau, kaip jisai kovoja,
dar pats net neturėjęs kovų jokių ir tada irgi man pavyko nugalėti. Tai irgi buvo toks dar vienas lūžis. Tada supratau, kad tikrai čia jau neatsitiktinumas, kad va prieš vieną laimėjau, čia netyčia kažkaip. Bet pastebėjau, kad jau galiu ir prieš ne vieną laimėti ir ne du. Nu, žinoma, pralaimėjimų buvo, atsimenu, kaip pradėjau kickboksininko kelią, tai sekė gal 20 kovų laimėtų iš eilės. Tai buvau toks gal jau biškį net ir atsipūtęs kai kurioje vietoje, jau čia visas laimiu kovas, bet paskui vis tiek atsirasdavo, kad pralaimi tai vieną kovą, tai antrą kovą. Sunku visada, žinoma, kai pralaimėjimą išgyvent, vis tiek ruošiesi, atsiduodi save, visą laiką pasiruošimą aš jau darydavau stiprų, niekada neapleisdavau, kad ir kiek ten kovų laimės, kad ir kiek pralaimės, visą laiką ruošdavau taip pat stipriai, bet nu, kažkaip priemi kaip pamoką, važiuoji toliau, kitą kovą laimi, vėl motyvacija pakyla, pralaimi irgi motyvacija pakyla, nu, matai.